turbūt sunku būtų pasakyti skaičiais arba minutėmis ar valandomis, kiek praleidžiu ant jachtos denio, tačiau tikrai, jeigu būna proga, nepraleidžiu tokios progos, stengiuosi nepraleisti. Kita vertus, tikrai negalėčiau savęs priskirti prie tų tokių profesionalių buriuotojų, tačiau tam tikros patirties, kad jachtos denis man yra svetimas, tikrai turiu ir jie labai pats prieš save didžiuojasi. Kokį turite prisiminimą, kuris būtų įspūdingiausias, įsimintiniausias būtent buriavimo patirties turbūt? Na, kadangi tos patirties mano tiek tėra, tai labai lengva atsiminti, bet jinai iš tiesų labai įspūdinga atsimenu. Turbūt dabar prieš kokius gal 6-7 metus, kada teko dalyvauti Volvo Ocean Races viename iš etapų galvoje ir buvo parodomasis plaukimas į jūrą, tai teko pabūriuoti su profesionaliais, tiksliau pabūti jachtoje, kurią vairavo profesionalus Volvo Ocean Race pilotai, jūrininkai, tai iš tiesų buvo labai įspūdingas jausmas, kurio turbūt nepamiršiu niekada. Ir turbūt pasidžiaugiau dar ir tuom, kad nepasupo ten jokios jūros lygos ar panašus dalykai, bet tai laisiminė labiausiai. Ko palinkėtumėt šitos regatos, 50-osios regatos dalyvių? Turbūt kaip ir visus 50 kartų iki šiol, pirmiausiai gero vėjo. Na, o po to, kad tas vėjas visada Kuršių marių regatą ir visas regatas užneštų į Klaipėdą, arba nepaliktų Klaipėdos nuo šalyje, vis tik Klaipėda tai Lietuvos jūrinės valstybės simbolis, perlas toje karūnoje. Na, o buriuomenė, jachtos, burės, ko gero, tai pats įtikinamiausias, pats dvasingiausias, pats jūriškiausias tos jūrinės valstybės simbolis. Dėkui Jums.